Lietuvos krepšinio vežimėliuose rinktinė tapo Europos čempionato C diviziono nugalėtoja. Kaune vykusiose varžybose mūsiškiai nepaliko vilčių visiems varžovams ir iškovojo kelialapį į aukštesnį B divizioną. Labai džiugu, kad šiame turime ir pirmos Europos čempionus. Tai yra mūsų vežimėlių krepšinio rinktinė. Manau, puikus pavyzdys vyrams, tiesiog galvojant apie Europos krepšinio čempionatą. Iš tiesų pademonstruota geležinė valia, geležinis noras laimėti, puikus talentas. Ir aš manau, kad šios komandos tikrai laukia puikiai ateitis. Kitais metais startuosime B divizione. Ir aišku, svajonė yra patekti A divizioną. Aš manau, kad ši komanda tikrai tą gali. Lietuvos neįgaliųjų federacijos prezidentas džiaugiasi rinktinės pasiekimais ir tikisi, kad ateityje komanda gali pakilti net į aukščiausiai divizioną. Šitą pasiekėme dėka gero trenerio darbo, gerata visos komandos susitelkimo dėka. Ir aš džiaugiuosi, kad šis čempionatas buvo labai gražiai priimtas neįgaliųjų sportininkų visuomenės. Tiek žiūrovų ir tiek palaikančių žmonių atvykusių į mūsų komandos rungtynes turbūt nesulaukė dar Lietuvoje ne vienos neįgaliųjų rungtynės. Finalo rungtynėse Lietuviai 60-41 nugalėjo Ukrainos komandą. Lietuvių gretose Karolina Lingytė pelnė 21 tašką. Vaidas Stravinskas pelnė 14 taškų, atkovojo 8 kamuolius ir atliko 8 rezultatyvius perdavimus. Na, išties labai džiugu. Po ilgos vasaros, po ilgo darbo galėsim galų gale atsikvėpti. Bet išties tai buvo sunku, bet labai labai gera dabar. Mūsiškiai per antro etapo kovas įveikė Latviją ir Graikiją. Lietuvos rinktinė Europos čempionate laimėjo 5 pirmus mačus, o pirmojo etapo kovas baigė pralaimėjimu būtent Ukrainos komandai. Lietuva turi pačius geriausius krepšinio sirgalius pasaulyje. Nėra jokios kalbos apie tai. Aš didžiuojuosi galėdamas čia būti. Ačiū. C diviziono turnyre bronzos medalius iškovojo Graikijos komanda. Mače dėl trečiosios vietos 66-56 nugalėjusi Latviją. Gediminas Žigelis, Linas Citvaras, Sport 1 Žinios Plus, Kaunas.